Sveiki visi, sveiki atvykę į rubriką Naktinis Kaunas su Aurimu ir Robertu. Pabandysim kažkur palėkti, plius 3 laipsniai, bent taip Robertas sakė, galbūt. Nu, kitaip tariant, Bahamai. Matot, vavok, vasarinis kepuriukas ant galvos, kaip ir klauso. Yra net šviesų ant dviračio. Užsidėjau ledus va mirksinčius. Išmokau važiuoti dviračiu ir Kaune. Lėksim link Kauno pilies. Tai sakau, šiuo kalnu paskutinį kartą leidžiausi, kai važiavau į Skandinaviją, kai važiavau į Norvegiją. Penktą valandą ryto palikęs namus, smagus prisiminimai. O čia to gerai blikstė duoda. Tai ne mano, aš čia šudukas. Net. Irgi gerai. Dar nėra taip tams. Pranta akis. Jo, jo, akis įpranta. Čia apakintum. Nu, šiaip, žinai, domėjausi, kaip tipo geriau vairuotojams, kad dviratininkai važiuotų ar su mirgančiom šviesom, ar su vientisa šviesa. Tipo rašo, kad jeigu mirgančiom vairuotam sudėtingiau vertinti atstumą iki dviratininko, žinai. Akina. Jo, akina. Ir žinai, per tavo mikrosekundę, kai užsigesina, jis gali gan stipriai priartėti prie tavęs ir po to BUM į šikną. Arba į priekį. Tau ir buvo tunelėje, ne, kažkada, kai važiavai. Kaip ten ir sukai buvo įjungtas ir tau. Tau ir su mašinas lygis, nes laukė. Ne, matai, kai man buvo. Man buvo, kad aš važiavau su jungta vientis šviesa raudona ir jiems pasirodė, kad per mažai to šviesos yra, tada susistabdė mane, įsijungiau mirksiuką, a, nu sako dabar va tipo labiau mataisi, bet ten buvo lygus jau kokia kilometras distancija, bet taip sako, žinai, važiuok greičiau iš tunelio, nes jau uždarytas jisai ir visi laukia, okei, okei, sakau, paspaudžiu gazo, nu ką pareigūnai medžioja. Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when I come for you? Taip, kad ir jūs nestatykit mašinos prie upės, nes privažiuos policija. Aš turiu tokį įpratį, žinai, tik pamatau policiją, iškart dainuoju bad boys. Nors, žinok, kai mane sustodavo sulaikyti, tai kažkaip nedainuodavau. Pamirždavau, ne? Pamirždavau. O, šmacheris. Boltas ten. Į klubelį pirmadienį. Aš man atrodo, aš atsimenu. Va tokį kažkokį modeliuką žiūrėjau prieš kelionę, kad tipo gal kelionį tokį imti, žinai. Bet kažkaip jau lėšų nebeužteko. Tam kartu jau visi. Jo. Tai kelionė. Bet čia įdomu, kaip ta bagažinė dėtųsi ant galo. Tai yra visur skylės yra. Skylės matau, yra, jo. Toks bliam, biški laibas tas dviratukas. Tai visi eina tokie standartai. Na jo, ne pas mane čia. Pas tave, žinai. Ūkiškai. Ūkiškai. Skotuką suvirino. Fudžis laibesnis. Finansuot galėtų, bet ką pamatyti. Galėtų, bet Biko sakė, kad jiems per brangų man duoti dviratį. Jiem per brangų? Jiem per brangų. Jie man siūlė kažką va tokio. Ne, jie man siūlė, žinai ką? Mirada gal kokia. Ką? Mirada.
Jo, jie man siūlė Meridą už pusę kainos. Tai ten realiai gautųsi apie 450 €. Sakau, tai aš jūs reklamuosiu ir dar man mokėti pinigus jums, kad aš dviratį gaučiau. Ne, ne, sakau, man čia taip netinka, žinai. Tai aš ir likau su savo ir va. Labai gerai. Ir labai gerai viskas čia pravažiavusiai. Ir dar važiuoja. Ir dar važiuos. Likė dar nuo kelionės. Autentika, žinai. Pasiruošęs, kada kelionės. Jo, iš karto, kad jau ant sekundžių galėčiau užsimesti šiuką ir viso, į Skandinavus lėktų. Ai, jau tiesa, pala, tas yra dar? Tas ligonis, kur manijakas pastovi mėto tas visokius čia tam kelyje. Kačerginės kelyje, ten tos metaliukus, kur sprogdina visiems padangas. Drožlės metalo. Bliamba išprotėjęs. Aš sakiau, kad reikia palapinę pasistatyti, pasi metalo detektorių. Žiūrės, kurioje vietoje pabėrės. Ten yra šalia lentvyrių. Lentvyrių? Jo, ten šalia yra. Ai. Tos lentvyrius ir bus viskas. Prigauni naktį. Bats, bats! Arba ne, kaip tik. Mentus iškvieti, jį tik reikia pagauti. Ant žemės paguldai, mentus iškvieti ir viso. Įrodymų daug yra, žmonių daug nusiskundimų yra. Viso, kaip už turto žalą. Tai dabar reikia savo vaksarą minu. Tai palauk, žiema. Pavasarį palauk. Pavasarį stoja, nu ir viskas. Lemba yra išprotėjusių žmonių. Tai čia gal skaitė, kad kleboniški irgi. O kas kleboniški? Su vėlom. Su vėlom? Nu, tai... Bre, man negirdėjau. Kompanija važiavo irgi su biračiais. Aha. Tai ten suslaužė, yra pirštus lygti. Eik tu. O tai tipo ant kelio vėlų primėti ta buvo? Bet tai žinai, nevažinai tos tiek kaip biračiai. Aha. Ištiesus vėlus. Ir medžius. Aha. Įvarė. Eik tu. Priamo tarp medžių išties vėlą. Kosmosas. O, zuikiai. Nu, kamerytė, sufokusuosi man zuikius. Nieko čia nefokusuoja. Nefokusuoja. Blemba. Spjovo aš ant šitos kameros. Vėl atgal į kovo 11-osios, iš parkų į kelius. Geras kardio, kartais minant į kokį galniuką. Truputį jaučiasi kairys kelienis. Na, bet vis tiek, kaip daktarai sakė, reikia duoti krūvio. Reikia, kad kelienėse cirkuliuotų tas kraujas, kad vyktų ta generacija. Tai negalima man apleisti kelienių. Reikia vis tiek judėti. Aišku, ne tokiais krūviais, tai bet aš tokiais krūviais nebejudu. Dviratis lengvas, nei daiktų nieko, nei didelių sukilimų, tai tik lengvas padavimas kraujo kelienius. Nu, kol išvažiavęs buvo, tai sutvarkė parką. Gražiai, gražiai viską, apšvietimas, trinkelės, fontaniukas, čikipiki. Savo, 26 kilai. Bet man dar koks jie čia, kiek, porą? Porą kilų. Porą. Uuu, 28 kilai, žiauru. Taip po 100 vendavai, ne? Nu, 100. Bet būtų ir po 8, žinai. Žinai, su įkalnė. Tu žinai, tos įkalnės, tai bet būdavo ir su, bet būdavo ir su įkalnėm 120, žinai. Tai dar pojūtis kokie 200 reali. Nu, jeigu ant lygaus, tai jo. Jo, jeigu ant lygaus, tai. Iki kito karto. Iki kito karto.
tiesa, pavyzdžiui, kaip tie vaikinukai, iš kokios jie šalies buvo, kai sutikau prie trolių liežuvio, kad belgai atrodo. Tai jie irgi tokią baltą kiaušinį įsikepė ir tada dėjo ant batono ir valgė kaip sumuštinį. Tai pas jos tokios tradicijos. Ką prasminim, pastepsiu kelienius, pavalgau ir mėguot. Bus pats tas geras kardio prieš miegą. Tai ačiū, kad žiūrėt, ačiū, kad esat, ačiū, kad prenumeruojat ir visą laiką iki rytojus. A, rytoj užgavinės. Rytoj blynai. Uhu! This is what I want now, and yeah, I'm waiting for some